Laisvalaikį leisti galima įvairiai. Kai kurie iš mūsų smalsumo vedami, ar norėdami paeksperimentuoti, pasijausti fainai, ar pabėgti nuo kasdieninių problemų, nusprendžia išbandyti naujas psichoaktyviasias medžiagas. Naujos psichoaktyviosios medžiagos, angliškai New Psychoactive Substances arba NPS, tai didelė grupė psichoaktyvių medžiagų, kurios veikia smegenis imituodamos seniai žinomų narkotikų poveikį. Yra įvairių rūšių NPS, kurios ir veikia skirtingai. Gali sukelti haliucinacijas, veikti stimuliuojančiai arba slopinančiai. Paprastai kalbant, NPS tai cheminės medžiagos, keliančios pavojų žmogaus sveikatai ir net gyvybei. Iš pirmo žvilgsnio NPS skamba viliojančiai, sklinda legendos, kad NPS gerina atmintį, padidina energijos kiekį arba netgi sukelia naujų pojūčių. Tačiau čia tik viena pusė. Iš kitos pusės, pavartojus tiek miltelių, tiek kristalų, skysčių ar tablečių, vietoj laukiamų naujų pojūčių gali kilti agresijos priepuoliai. Gali netekti savikontrolės ir taip sužaloti save arba kažką kitą. Taip pat vartojant NPS sutrinka širdies darbas, jautiesi visiškai išsekęs ir net kyla psichinių susirgimų požymiai. Tokie kaip haliucinacijos, kliedesiai, paniška baimė, keistas bei nekontroliuojamas elgesys. NPS žada naują geresnį pasaulį, kitokios realybės pojūtį ir kitokį visko aplinkui supratimą. Tačiau dažniausiai pavartoja NPS, asmenys tampa emociškai labai pažeidžiami. Kūną gali ištikti paralyžius, o realybė iš nuostabios fantazijos lengvai gali virsti košmaru. Baimė, neviltis ir bejėgiškumas tampa vyraujančiais pojūčiais. Yra ir tokių NPS, kurių dėka turėtum atsipalaiduoti, pasikelti savo nuotaiką, tačiau atsipalaidavimas išoriškai pasireiškia nerišliomis mintimis, sulėtėjusia kalba, kuri aplinkiniams dažnai pasirodo netgi juokinga. Po atsipalaidavimo seka kiti šių NPS poveikiai. Pykinimas, galvos skausmai, skausmas krūtinės srityje primenantis infarktą bei galimas sąmonės netekimas, kurie nežada geros nuotaikos ar atsipalaidavimo. Dažniausiai NPS sudėtis bei efekto laikas yra nežinomi, poveikis nenuspėjamas. Siūlomos vonios druskos, drėgmės sugėrėjai, augalų trašos, designer drugs, legal high ir dar kitaip kūrybingai pavadintos NPS, kurių efekto laikas uždelstas, o efektas neprognozuojamas. Todėl yra labai lengva jų perdozuoti, nes siekiant greitesnio pojūčio, norisi nekantriai imti tabletes vieną po kitos. Būtent dėl šios priežasties daug asmenų galiausiai atsiduria ligoninėje dėl sunkaus apsinuodijimo. Tu manai, nuo vieno karto nieko nebus? Nebūtinai. Net vieną kartą pavartojus NPS gali atsirasti mąstymo sutrikimai. Jausiesi kvailesnis nei esi, atsiras atminties ir dėmesio koncentravimo problema, sulėtės suvokimas ir netgi gali prasidėti psichozė, realybės suvokimo praradimas. Kiekvienas vartodamas NPS galvoja, jo gali kontroliuoti save. Pavartoti tik vieną kartą, tik pramogai, tik šį savaitgalį. Tačiau netgi jei tą kartą tau pavyko sukontroliuoti savo elgesį, niekada negali būti tikras, kaip tavo organizmas į NPS sureaguos kitą kartą. Net ir tokiu atveju, kai manai, kad turi NPS iš patikimo taško ir jau esi išbandęs būtent tą NPS. Vartojant NPS vystosi ir priklausomybė. Tau gali atrodyti, kad tu pats nusprendi, kada vartoji ir kad gali sustoti bet kurią akimirką. Bet niekada negali žinoti, kaip po truputį gali įsitraukti į vis dažnesnį, stipresnį NPS vartojimą. Pagalvok, ar pažįsti nors vieną draugą, kuris planavo būti priklausomu nuo NPS? Sveikatos problemos tai tik dalis problemų, o ir dažnai su šiomis problemomis tu lieki vienas. Tu nustoji domėtis žmonėmis, žmonės nustoja domėtis tavimi. Pažįstami nerašo ir neskambina tau, neatsako į tavo žinutes, tėvai nustoja tikėti tavimi. Pradeda tave kontroliuoti, o tai, kas tau teikdavo didžiausią gyvenimo džiaugsmą, išblėso. Tai gali įvykti bet kuriam vartojančiam NPS žmogui. Svarbiausia, kad pats žinotum, ką ir kodėl darai savo gyvenime, suprastum savo sprendimų priežastis ir pasekmes. Galiausiai, tu pats turėsi su tuo gyventi. Pagalvok, ar verta?